Tai labas rytas. Kuo pašokai? Pirmadienis. Prasideda nuo morkų skutimo ir cibulių lupimo. Procesas vyksta. Vištieną mėsą nuėmiau nuo kauliuko, bet kauliukus irgi palikau, nes jie prideda savo skonio. Na ir ką, ir visą grožį sugadinau. Paliko sriubą. Išmaišyti ir palikti. Bet kvepia skaniai. Karštas pečius. Fazanas. Ir besikurenantis kubilas šalia melisa, tai yra kosmosas. Neįmanoma susikaupti nei pafilmuoti, nei pagaminti maisto. Vos nepridegino. Bet, kaip sakant, vos nesiskaito, tai ko šia gavosi. O kokia? Įvertins žmogiukai, pažiūrėsim. Tai sulaukiam svečių. Čia yra Saulius. Čia yra Olga. Ir jų čia va šeiminėlė. Tikrai nemaža tokia. Ir kokį įdomų daiktą parodė čia. Tai, wow. Kamera Sonys, kaip ir mano. Ir 26 metų su jie gali 9 valandas filmuoti tiesiog su viena baterija geras. Jo, jinai turi 30 GB vidui. Be kortelės tiesiog. Be kortelės, gali kortelę dėti dar. Čia įsikelia į kompą per USB ir šičia atsidaro stebuklingi visokie dalykai. Kurie jau šiais laikais buvo stebuklingi. Taip. Dabar nebėra stebuklingi. Ir kaip pakovoja šitai kamerai kiek? 16 metų, man atrodo. 16 metų ir da gyva. Ja. Ir šitas dalykas, vat, kuris pas jūs buvo sugedęs, tai jisai buvo sugedęs 2 kartus jau. O ką darėjai? Nu tai aš paėmiau, vienas iki daviau draugui, kuris supranta ką daryti, tai jisai man pakeitė. O kitas iki galvoju, jeigu draugas gali, tai gal ir aš galiu, tai aš išsiardžiau irgi pasikeičiau. A. Nežinau kiek kainavo, gal kokie iki 20 eurų tas laidas. Aha. Ir viskas, ir paskui ardymo porą valandų. A. Ir detalių neliko. Ir sakė, nauja jinai kainavo 6 tūkstančiai litų. Tai čia gaunas 1800 eurų. Kosmos. Bet tais laikais litai buvo turbūt vertingesnė. Taip, tai čia. Nu, ta prasme, eurai buvo, jeigu dabar kiek, 1800 eurų, ne? Tai realiai turbūt kaip kokie 4000 eurų pagal atlyginimus tų laikų. Jo, nes minimums buvo 500 litų. Turbūt 500 litų, jo, minimums. Kiek žmogienos turėsim kubilį? Sultinys koks bus. Bet čia yra tie maži kepsniukai čia. Ai, mažiukai. Reikia didesnių mesti, ten didesnė yra. Jo, va, tonuos reiktų virti. Ten jie paauginti. Čia tie, žinai, po 20-30 kilogramų ten yra. Žinot, kiti žmonės gali nesuprasti mūsų juokų. Mes neverdam vaikų. Jie tiesiog žaidžia ir... Ja, ir verda save. Ir būtent save verda. Pirmą kartą iš polietaus važiuoju, bet tai kaip panelė nuplovė, porankį nuplovė, aišku, sėdynės tai tik dalį nuplovė. Tai galvoju, gal reiktų visą pasatą išsiplauti jau. O ne, Vili, kad jau tiek praplovė. O tai gal tave gerbėjai, gal kas norėtų padaryti cheminį ir savo reklamą pasidaryti, kaip tokią šūdiną mašiną išvalą. Per brangiai kainuotų, net neapsimokėtų jiem už tokią reklamą. Taip vėlai dar nebuvau kaimukė atvykęs. 6 vakaro. 6 vakaro su Hebra, su tiek Hebros atlėkėm į kaimuką. Mes dabar užjudinsim kaimą, e? Kaimas juda! Mes tavo dilgelės išmindysim, nes jau niekas nepjauna, reikia kažką daryti su jom. Tai va tie Hebros atvažiavo, bent jau išmindys dilgelės, sakė. Tai irgi vlogeris va. Atvežėm dar kiek kojų. Ten miegančios 8 kartų, dar 16 kojų. Dar šuns 4 yra, 20 kojų atvežėm. Aš neleidau jam filmuoti, o jisai filmuoja čia. Vlogeriai... Ką, pupita? Pirma tampa įžymus. Sako, turėjau būti kačiokas. Žinot, kokie kačiokai, tie tikri kaimo kačiokai, kur paduod ranką, ten kauliukai tie yra kaip mano. Aha. Ir taip suspaudž. Žinai, kaip būn kaip vielos tokios, replios tokios. Ir raitais iš džiaugsmo. Būtent, atrodo džiuvėsis, bet kaip paduo tokį... kad nutrauks su savo pirštais, tai žinai, tik
Va, kaip atrodo molis, šita siena ideali, net nesutrukinėjus. Čia kur storesnis sluoksnis kampas, tai biškį patrukinėjo. O čia, čia ta musė. Tai, o šita siena va, patrukinėjo. O jau kokią 8 kartą turbūt atsakysiu, kodėl šiaudų nededu į molį. Tai, o molę nededu, nes tas molis va pilnas to šiaudų jau. Tai ką man čia bedėti? Vilė sako, kiek tu gali bešnekėti apie to šiaudus ir tą molį? Būtent, nebešnekėsiu aš jau apie to šiaudus ir tą molį. Koks jauns vlogeriuks? Koks tavo YouTube kanalas? Neturi dar? Jis kaupė ateičiai, už metų visiems dės turbūt. A, na ką, vaikštų po, kiek čia, ketvirtadienis, šiandien pirmadienis. Tai po 4 dienų porbuzyną iš pogenėjimo. Nu, gražiau atrodo jisai, bet... Nesu patenkintas, baisiai. Vaizdas tai toks, nu... Nedžiugina. Arba toks, trys. Viena šaka galva ir dvi atšakos. Nu, yra visiškai suvargusiu. Ir aišku, ir vat su visom 4 galvom. Na, vienas kitas yra toks ir didesnis. Bet aš jaučiu, šiandien purkštuvą nemačiau, bet jaučiu, kad kvapą kažkui nuo laukų puč tokį negerą. Tai jaučiu, kad nupurškė laukus. Nieko neprimena. Toks plaukuotas. Grinai kaip pirso kiaušinis vienas. Vilė sako, pirso kiaušiniai. Bet tai kaip paprikos užžėlė per 4 dienas. O ta pati pirmoji, tai jau viskas, jau jinai užaugo, tik nokt beliko jai. O gurkiukų nei vieną nebematau, bėlį išskinę visus. Nu, pamatysit jos blogelę. Arba jau būsit matę ir pamatysit dar kartą. Pomidorų jau nemažai. Bet jau vėl reik viską sukti, genėti, rišti. Nėra taip augalai, kad pasodinai ir tiesiog užaugo, derlių pasiemė ir suvalgiai. Ne, jam turi skirti meilės, dėmesio, priežiūros. Aš čia dabar nekaltai prisėdau pažiūrėti, žiūrėti praniaus akiniai. Tu atsargiai, nerizikuok, žinok. Aš mačiau atsargiai. Filmą kaukę. Atsargiai. Nežinau, kaip... Atsargiai, ne. Nu, jau, žinau. Net melius išsiganda. Bet žinau, gundo. Gundo dasigi, žinau. Gundo dasigi. O čia susiję su tom, koks aš esu, o čia tik... Čia, žinok, gali ir blogybių išlyst. Blogybių. Žiūri. Ne, gal nebandysiu, aš pabūsiu savimi gal šis įkį. Gerai, pabūsiu. Aš gal patrauksiu šitą daiktą, oh. Kad iškis toliau nerodyti tavo. Nerodyti, ne. Išsidėjai akinius. Bet žinok, traukite akiniai. Aš geriau paimsiu juos, čia gali išlyst praniaus. Sakiau, nesidėsiu šiandien praniaus, tai... Bet trauka! Iš kur čia jūsų tieko prisirinka? Dinkit iš čia! Lauk! Maukit lauk! Mano molinuk čia! Ko iš čia norite? Reik daugiau klaidos nepadaryt liuko, arba kaip čia jis vadinas. Kaip vadinas toglangį, va, nepalikti atidaryto. Man toks jausmas dežavų šiandien pirmadienis, nes... Rytą gaminau visą fazaną. 7 vakaro. Ne, jau po 8. Vėl gaminu visą fazaną. Kaip ir čia, šiandien 2 jau šildau, nes šita hebrytė viską ištaškė. Tai dabar naują šildomės tik suaugusiam. Kaži, kuom skirsis tik suaugusiu kubilas? Įpilsim ko nors. Ką, sriuba gatava. Prie sriubos košė irgi gatava. Bele koks kiekis. O skonį vertinsim pagal suvalgytą kiekį. Nes buvau nurašęs savo ryžių košę rytinę, tai... Bet suėjo jinai kaip siemka. Sultinys gerai kaista, bonka pradaryta. Ir čia va yra youtuberis irgi. Tai jisai turi 6000 sekėjų, daugiau už mane. Tortasis. Ir jisai...
Tortasis. Nesvarbu, tai prašosi. Jo, pasubscribinkite tortasis, įsiveskite ir jeigu jis turi 6400, tai jūs subscribinot čia ir dabar, reiškia. O jeigu jūs turi daugiau, jūs per vėlai. Subscribinkit du kartus. Tai jo, tai apie žaidimą kažkokį, aš net nežinau, kas ten per žaidimai. Aš kartais pasižiūriu, bandau suprasti, bet nelabai suprantu. Aš galiu paaiškinti tą žaidimą, tenai yra, jisai nori parodyti, ant kiek žaidimų žaidėjai yra ne šio žemės gyventojai. Ir jisai turi slengus, jisai turi manieras ir taip toliau, ir paskui jisai išeina į lauką ir jisai rodo, kad jis ne iš to pasaulio. Ir rodo tą kontrastą tarp šio pasaulio gyventojų ir žaidimų pasaulio gyventojų. Aš niekada dabar nesupratau, ką čia aiškina, tai... Žiūrėkite, pakartojam. Tai antras puodas košės belė kiek dar liko. Bet suvalgytas irgi buvo skaniai. Ir grikiai daug, daug skaniau gavos negu ryžiai. O ten buvo kepti šašlykai su cibuliais, tiesiog aliejui. Ir aitą morką įmečiau. Ir viską pakepinau. Ir užpyliau grikius ir užpyliau vandenį. Ir viskas. Receptas baigės. Nu, dar druskos įdėjau. Ir galit prieskonių įsimesti, jeigu norit paprastą košę, bet... Šiaip su šašlykais va, kas buvo geriausiai. Tai turbūt šašlykos irgi prieskonių buvo, tai gavosi vo, liuks.